Savaitgalį Kaune jau 64 kartą vyko sportinių šokių varžybos gentrinė pora 2011, trukusios dvi dienas. Pirmą dieną vykusiose Tarptautinės sportinių šokių federacijos pasaulio reitingo standartinių šokių varžybose dalyvavo 51 pora, o nugalėjo favoritais laikyti vokiečiai. Want to answer? It's okay. Well, of course, as a world champion, you expect, of course, to win. Next week we have the European Championship, so we have to defend the third time. Kaip prieš tai buvę čempionai, tikėjomės laimėti. Kitais metais turime Europos čempionatą ir sieksime apginti savo titulą. But we want always to show our best, also because it's for the public. The public want to enjoy. Nėra taip, kad einame į konkursą ir esame tikri, kad laimėsime. Tiesiog stengsimės iš visų jėgų dėl publikos, nes jie nori mėgautis geriausiais šokiais, todėl mūsų tikslas pasirodyti geriausiai. So every time is also different experience for us, of course, and we want to give our best dancing to all the people that are around the world. Antrą vietą iškovojo Donatas Veželis ir Lina Chatkevičiūtė, atstovaujantis Kauno sportinių šokių klubui Sukurys. Matėt, kaip žiūrovai mus palaikė, labai smagu buvo šokti, o rezultatai tokie yra kaip yra. Stengiamės, kovojom, rodėm savo, manau, kad labai gerą šokimą ir žiūrovai irgi vertino tai ir specialistai nuomonė sakė, kad viskas pavyko, mums tikrai gerai sišokti, o vieta kaip yra, taip yra. Antrą dieną ant parketo poro sukosi Lotynų Amerikos šokių ritmu. Geriausiai sekėsi pora iš Rusijos, kuri ir užėmė pirmą vietą. Впечатление самое наилучшее, очень приятно было танцевать здесь. Įspūdžiai patys geriausi. Labai malonu buvo čia šokti. Nors dalyvavome čia pirmą kartą, buvome girdėję apie šias prestižinės varžybas. Esame labai dėkingi publikai už palaikymą. Stebint tiek žiūrovų, buvo labai malonu šokti. Tikimės dalyvauti ir kitais metais. Было приятно танцевать. Атмосфера хорошая. Įsimintiniausi prestižinių varžybų momentai pokalbį su dalyviais ir organizatoriais laidoje Sportas LT. Tomas Ramanskas, Vytautas Jugnys, Sport 1 žinios plus Kaunas.